Nugalėjote Klaipėdos komandą antrą sykį šį sezoną, bet abi rungtynės buvo labai sudėtingos. Kuo tai paaiškintumėt? Nežinau, iš tikrųjų mums kaip ir šis sezonas toksai banguotas labai yra. Pradedam, atrodo, varžybos užsidegę su geru startu, bet kažkaip rungtynė įgoje mes prarandam ugnelį ir tiesiog žaidžiam, kad tik žais, bet kad neužsidegę, kad nesistengiam tiesiog. Klaipėda, ką apie šią komandą galėtumėt pasakyti, jinai pasikeitė po pirmų rungtynių ar išliko tokį patį? Sunku pasakyti, bet šiaip komanda labai, tikrai jauna, visi šoklus, stiprus, greiti, tikrai turi gerą kolektyvą susirinkę. Ir aišku, teisiant tradiciją, noriu pasakyti, Antanas ir visa mūsų komanda yra maladėts. Dėkui.